Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Portalas 15.lt skelbia, kad šio ryto duomenimis jau aptikti 4090 neteisėtai Lietuvos sieną kirtusių migrantų. Kol kas ne vieno iš jų prieglobščio prašymas, kurios jau išnagrinėjo migracijos departamentas, nėra patenkintas. Apie šias procedūras ir užplūdusią migrantų krizę kalbamės su migracijos departamento vadove Evelina Gudzinskaitė. Pone Gudzinskaitė, gerą dieną. Labą dieną. Grįžkim gal šiek tiek net į migrantų krizės pradžią. Kiek didelis tai buvo iššūkis jūsų įstaigai ir kokiu mastu jau yra pavykę su tuo susidoroti bei stabilizuoti situaciją? Tai iš ties buvo beprecedentis iššūkis, todėl kad mes sulaukėm tiek prieglobščių prašytojų, kiek nesame sulaukę niekada nuo nepriklausomybės laikų, kai veikia prieglobščio sistema. Jeigu paprastai maksimum per metus sulaukdavom apie 600 prieglobščio prašymų, tai dabar vat, jau metų viduryje šiais metais turime beveik 2000 be kelių šimtų, 2000 prieglobščio prašymų. Ir aišku, mes įjungę visus pajėgumus, apimtis dirbam labai efektyviai, tai yra sprendimų priimam daugiau negu ankstesniais metais, bet to nepakanka. Reikia dar daugiau, kad susidorotume su tom visom apimtim. Kiek papildomų resursų prireikia migracijos departamentui? Mes paskelbėm atrankas ir atrinkom papildomai 56 darbuotojus, kad galėtume susitvarkyti būtent su šituo visu krūviu, kuris mus pasiekia ir dar tikėtina pasieks ateityje. Jeigu kalbėtume apie prieglobščio prašymus ir istorijas, kurias dažniausiai pasakoja tie žmonės, kurie kreipiasi į jūsų įstaigą, kokiu pagrindu dažniausiai yra prašoma politinio prieglobščio? Šiais metais iš ties tos istorijos yra kitokios negu ankstesniais metais, nes didžioji dalis atvykstančių sako tiesiog atvirai, kad jie nenori į Lietuvą, jie nori gyventi gerai ir prašo prieglobščio dėl ekonominių priežasčių. Dalis pasakoja, kad jie turi, pasakoja neįvykusios meilės istorijas, pasakoja, kad juos persekioja giminės kaimynai. Na ir dar dalis tiesiog sako, kad juos išvarė iš Baltarusijos. Tai čia tie studentai aptikos. Kalbant apie priežastis, kurios būtų legitimios, nes kol kas ne vienas iš prašytojų prieglobščio nesulaukė, kokios būtų tos priežastis, kokiu atveju jie galėtų tikėtis prieglobščio? Iš esmės prieglobstis yra suteikiamas žmogui, kurį dėl jo turimų įsitikinimų, nuomonių, dėl jo veiklos ar priskirimo kokiai nors socialiniai grupiai persekioja valstybė ar valstybinis subjektas ir tas žmogus negali rasti apsaugos nuo to persekiojimo savo kilmės šalyje. Tai vat, arba kitas variantas, jeigu toje dalyje, kurioje gyvena žmogus, vyksta kokie nors neramumai, pavyzdžiui, karas, dėl ko tiesiog dėl visuotinai paplitusio smurto žmogui ten gyventi nesaugu. Tai vat yra tos legitimios priežastys, kada prieglobstis suteikiamas. Šiokie atveju yra, kiek karo nevyksta. Taip atskirais atvejais galima teoriškai nustatyti kažkokiu persekiojimo elementu, kaip prieglobstis galėtų būti suteikiamas, tačiau kol kas, kiek mes esame išnagrinėję prieglobščio prašymų, tų elementų nesame nustatę. Kokio tipo įrodymai tai turėtų būti, kad ta priežastis atrodytų pakankama? Na, tai yra labai individualu, tai turėtų. Kartais pakanka pasakojimo ir pagal pasakojimą galima atsekti informaciją apie kilmės valstybę, bet aišku, na, jeigu tai yra kažkoks persekėjimas, šiais laikais paprastai tai būna vienokie ar kitokie dokumentiniai įrodymai arba įrašai viešai prieinamuose žinių ar šaltiniuose ar domenų bazėse. Pavyzdžiui, jeigu asmuo paskelbtas teroristų, tai paprastai tie teroristų sąrašai tose valstybėse būna viešinami. Ir panašiai. Procedūra po to, kai prieglobščio prašymas yra atmetamas, kaip jie atrodo? Jie turi teisę, žmonės, kurie nepatenkinti migracijos departamento sprendimu, jie turi teisę sprendimą skųsti
na dabar migracijos departamentui, o po to antrą kartą administraciniam teismui ir jiems yra suteikiama valstybės garantuojama, tai yra valstybės apmokama teisinė pagalba, skiriamas vertėjas. Ir jeigu nepavyksta, na tarkime, jau galutinai jau paskutinėje instancijoje tas prieglobščio prašymas pasirodo nepagristas, ar yra numatytos procedūros ir kokios jos, kaip tuomet elgtis su pabėgėliu? Na, jeigu teismas taip pat pasisako, na, kad migracijos departamento sprendimas yra pagristas, arba jeigu neskundžiama, nenueina iki teismo, sprendimas įsigalioja migracijos departamentui apeliacinę tvarką peržiūrėjus sprendimą nesuteikti prieglobstį. Tada sprendimas turi būti vykdomas, tai yra žmogus turi būti grąžinamas ar išsiunčiamas į savo kilmės šalį. Pradedamas išsiuntimo procedūras, byla vėl grąžinama pasieniečiams, ieškoma kelionės maršrutų, ieškoma grįžimo dokumentų, tariamas su kilmės valstybė dėl to, kaip tas asmo bus perdedamas atgal tai kilmės valstybei. Be to, kad žmogus gali bet kurio procedūros metu nuspręsti savo norų grįžti ir netgi pasinaudoti tokią nedidelę grąžinimo pagalbą, gauti šiek tiek pinigų ir grįžti savo norų. Tai yra lengvesnis, patogesnis kelias, bet to ir pasiekmės žmogui yra švelnesnis, nes jam gali būti leista, neuždrausta atvykti į Šengeno erdvę. Nes jeigu išsiuntimas yra prievarta, tai uždraudimas, jį lydi uždraudimas atvykti į Šengeno erdvę keletą metų. Bet šita tvarka, kaip grįžti savo norų už piniginę paskatą, dar yra ruošiama, kaip suprantu, ar ne? Ta tvarka, kaip paskatas siūlis valstybės įstaigos, valstybės sienos apsaugos tarnyba ir migracijos departamentas, taip šią savaitę dar yra ruošiama, tačiau tarptautinės migracijos organizacijos teikiama savanoriško grįžimo pagalba, jinai vyksta jau ir šiuo metu galima pasinaudoti tarptautinės migracijos organizacijos teikiamą pagalbą. Jeigu palygintume dabar vat, esamą situaciją, ką iš pradžių ir šiek tiek darėme su situacija, kuri buvo iki tol. Kiek politinio prieglobščio prašytojų anksčiau sulaukdavo Lietuva, migracijos departamentas ir kiek bei kokiais atvejais politinio prieglobščio prašymų pasirodė pagrįsti, bei kuriais atvejais buvo suteiktas tas politinis prieglobstis? Čia įvairiai nuo metų priklausydavo, nes vis tiek prieglobščio prašytojai bangom ateina pas mus. Tai buvo metai, kai mes vykdėm prieglobščio prašytojų perkelimą iš kitų valstybių, tai yra iš Graikijos, Italijos, Turkijos atsikeldavom sirus, tai tais metais, tarkim, per metus sulaukdavom nuo 4 iki 600 prieglobščio prašymų. Tai va tais metais, kai perkelinėjom sirus, pripažinimo procentas buvo pakankamai aukštas, galbūt apie 60%. Kitais metais, kai nevykdėm perkelimo, tai pripažinimo procentas būdavo mažesnis, apie 40-30%. Kiti 70-60% būdavo neigiami sprendimai. Priežastys, kurios tada lemdavo prieglobščio suteikimą, buvo, kaip suprantu, karas Sirijoje, ar ne? Sirijoje taip, Sirijoje karas taip. O to pačiu mes visą laiką gaunam prieglobščio prašytojų iš Rusijos, čia yra įprastinė banga, tai yra tarp jų, aišku, dalis yra vėlgi ekonominių migrantų, bet kiti Rusijos, tai yra tie jau politiniai disidentai, tai čia yra va tie tikrieji politiniai pabėgėliai iš Rusijos. Šiais metais, apar to, kad gaunam daug irakiečių, tam prieglobščio prašymų dalis taip pat yra ir baltarusių prieglobščio prašymų, kurie vėlgi bėga nuo Lukašenkos režimo ir jie irgi didesnė jų dalis taip pat gauna prieglobstį Lietuvoje. Ankstesniais metais būdavo ir nemažai tadžikų, kurie vėlgi bėgdavo nuo tenai esančio didesnė jų dalis būdavo ekonominiai migrantai, bet kiti vėlgi opozicinės partijos nariai taip pat gaudavo prieglobstį. Nuo antradienio dabar jau galima ministrės įsakymu apgręžti tuos, kurie bando kirsti Lietuvos Respublikos sieną ir migracijos departamentas pajuto tai. Taip, nu kaip, ką reiškia pajuto, kol kas tik tai matom tos skaičius ir suprantame, kad mes
po kurio laiko gausim daug, daug, daug mažiau tų prieglobščio prašymų ir mums, taip sakant, atsilaisvės rankos dirbti su tuo likučiu, kuris kol kas tik tai kaupėsi ir kaupėsi ir kaupėsi. Tas 10 dienų terminas, kada jis gali tapti na, jau įgyvendinama realybė, jau nepriklausoma nuo to milžiniško krūvio, kuris dabar yra užgriuvęs? Taip, mes jau šią savaitę apie pusę prie naujų darbuotojų ateina pas mus dirbti ir prireiks laiko šiek tiek, kol jie įsivažiuos, išmoks tų pagrindinių veiksmų. Tai manau, kad jau rugpjūčio antroje pusėje mes dirbsime visiškai pilnu pajėgumu. Tai va tada ir galime kalbėti apie tai, kad pradėsime įsitekti į 10 darbo dienų terminus. Tie dabartiniai planuojami resursai, į kokį kiekį prašymų per, nežinau, dieną, savaitę tai yra orientuota? Na, nenorėčiau atskleisti šitos informacijos. Ta prasme, žiūrint tai, kas vyksta šiuo metu, tų resursų turėtų pakakti. Gerai, ačiū labai už pokalbį, palinkėsiu sėkmės darbuose, laidą Nauja diena pratęsime visiškai netrukus ir apie migrantų krizę bei šviežiausią su tuo susijusios aktualijas kalbėsime su Lietuvos karo akademijos politologu Vytautu Isoda. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.